Man laisvė tai yra atsakomybė už savo šalį, už savo šeimą, už savo artimuosius, už ištartą žodį atliktus veiksmus. Laisvė man tai galimybė kalbėti gimtąją kalbą. Laisvė tai, ką mes turime. Laisvas gyvenimas. Laisvė, kai galiu keliauti nevaržomai. Man tai reiškia, galiu čia mokytis laisvai, nevaržomai. Galiu šnekėti savo gimtąją kalbą ir čia būti laimingas. Lietuva man yra šeima, namai, siela, gimtinė. Mano visas gyvenimas. Lietuva man yra mano šeima ir mano namai. Čia yra mano mokykla, draugai ir mokytojai. O svarbiausia, aš esu laisvas ir laimingas. Kalbu sena, bet labai gražia lietuvių kalba. Laisvė yra tai, kai niekas nepriklauso nuo kitų. Laisvė yra tai, kai maloniai gėdama lietuviška giesmė. Laisvė yra tai, kaip niekas neuždraudžia šypsotis ar būti laimingam. Laisvė yra vertingiausia vaizduotės dovanų. Laisvė yra teisė daryti viską, kas nekenkia kitiems žmonėms. Laisvė yra viena stipriausių savybių. Kas man yra laisvė? Man tai yra brangus jausmas, plevėsuojanti trispalvė, pasididžiavimas ir vieningai giedama tautiška giesmė. Laisvė vadinama tevinė. Laisvė yra niekam, kai nepriklausai. Laisvė yra tai, kad yra laimingi žmonės. Laisvė yra tai, kai gali gyventi šią minutę ir šią sekundę. Laisvė yra, reiškia Lietuva. Laisvė yra, kad galiu pasakyti savo nuomonę. Laisvė tai namai. Laisvė tai savęs neribojimas, kai galiu daryti tai, ką noriu, aišku, laikantis įstatymų. Lietuva man reiškia pasaulis. Lietuva panaši į širdutę. Reiškia meilę. Man rūpi Lietuva, aš myliu Lietuvą. Lietuva reiškia meilę, man patinka čia gyventi. Man Lietuva graži, ją sukūrė žmonės, kurie čia gyveno. Geriausia šalis yra Lietuva, aš ją mylėsiu visada. Man Lietuva reiškia meilę ir rūpi man labai. Aš gyvenu Lietuvoje. Aš gyvenu pas. Aš myliu Lietuvą, nes gyvenu Lietuvoje. Lietuva yra mano pasaulis. Pasaulis mano tai Lietuva. Tai šalis, kurią aš myliu. Laisvė man yra pasirinkimas tai, ką aš noriu daryti ir tai, kas man patinka. Laisvė yra atsakomybė už mūsų gamtą, pagarba kitiems ir pagarba artimiesiams. Man laisvė reiškia, kad galiu kalbėti savo gimtąją kalbą, galiu lankyti Lietuvos mokyklą ir pamokas, galiu tvirtai reikšti savo nuomonę. Man laisvė reiškia, kad galiu eiti į lauką žaisti su draugais. Man laisvė reiškia, kad galiu pajusti gamtą, keliauti, kurtis šeimas ir gyvenimus. Man laisvė reiškia, kai galiu mylėti savo mamą, brolį, sesę. Man laisvė reiškia didžiausia žmogaus ir tautos vertybė. Ir tai, kad niekas nenurodinės, kaip ką daryti. Laisvė man reiškia reikšti savo nuomonę, reikšti savo tikėjimą, laisvai keliauti, laisvai reikšti savo jausmus. Laisvė žodis yra brangus. Laisvė žodis lyg medus. Kaip nelyginsi į medų, kad be galo jis saldus.